Atrodytų, mūsų planetos apvali forma turėtų būti neginčiamas faktas, bet egzistuoja žmonės, kurie tebemano, kad mes visi gyvename plokščioje žemėje. Šie žmonės yra net susibūrę į plokščios žemės draugiją ir kaltina visas pasaulio valstybės sąmokslu bei masiniu melu. Tad šiandienos video būtent apie tai. Jeigu video pasirodys įdomus bei informatyvus, nepamirškite jo pasidalinti ir su kitais. Plokščios žemės modelis yra archajiška žemės forma, kaip plokštumos ar disko samprata. Daugybė senovės kultūrų tikėjo, jog Žemė buvo plokščia, įskaitant Graikiją iki klasikinio laikotarpio, artimųjų rytų bronzos ir geležies amžiaus civilizacijos iki helenistinio laikotarpio, Indija iki Guptos laikotarpio ir Kinija iki 17 amžiaus. Kai kurie Europoje išsilavinę žmonės manė, kad Žemė yra plokščia, o ne sferinė dar viduramžiais. Istorikas Jeffrey Burton Russell sako, kad plokščio žemės mintis klestėjo labiausiai nuo 1870-ųjų iki 1920-ųjų. Jis kalbėjo, mitas, kad viduramžių žmonės manė, jog žemė yra plokščia, atsirado nuo 17 amžiaus, kai protestantų kilimas prieš katalikų mokymą. Tačiau 19 amžiuje jis įgyjo susidomėjimą dėl netikslių istorijų, tokių kaip John William Draperio, religijos ir mokslo konflikto istorija išleista 1874 metais, ir Andrew Dixon White, mokslo karo istorija su teologija krikščionybėje, išleista 1896 metais. Ateistai ir agnostikai pasisakė už konflikto disertaciją savo tikslams, tačiau istoriniai tyrimai palaipsniui įrodė, kad John Draperis ir Andrew White teigė daugiau fantazijos nei faktų savo knygose. Šiandienos Armėnijos kalnuose, pietuose netoli miesto Goro, yra išlikusi pirmoji observatorija Karahunge, pastatyta 7500 metų prieš Kristų. Ji buvo naudota stebėti žvaigždes, saulę bei mėnulį, ir to meto žmonės jau manė, jog Žemė buvo apvali vien tik iš žvaigždžių stebėjimo. Idėja, kad Žemė yra sferinė, kilusi iš senovės Graikijos, o seniausi patikimi šaltiniai kredituoja Pitagorą, gyvenusi 6 amžiuje prieš Kristų. Jis savo idėją grindė tuo, kad mėnulis turi būti apvalus, stebėdamas liniją tarp mėnulio dalies šviesoje ir tamsoje. Pitagoras argumentavo, kad jei mėnulis buvo apvalus, Žemė taip pat turi būti apvali. Po to 5 amžiuje prieš Kristų kolega vardu Anaksagoras nustatė tikrąją Saulės ir Mėnulio užtemimo priežastį, kuris taip pat buvo naudojamas kaip įrodymas, kad Žemė buvo apvali. Dar vėliau prisijungė Aristotelis, Plato ir daugelis kitų. Graikų filosofas Aristotelis išsiaiškino tai 350 metų prieš Kristų. Įvairios žvaigždės matomos iš skirtingų platumų. Tikriausiai du ryškiausi pavyzdžiai yra didieji grįžulo ratai ir pietų kryžius. Didieji grįžulo ratai – 7 žvaigždžių rinkinys, kuris atrodo kaip kaušas, visuomet matomas 41 laipsnio šiaurės ar aukščiau platumose. Žemiau 25 laipsnių į pietus jo nesimato, o šiaurinėje Australijoje jie yra matomi ant pačios horizonto linijos. Tuo tarpu pietinėme pusrutulyje yra pietinis kryžius – ryškus 4 žvaigždžių susijungimas. Ši žvaigždutė nėra matoma tol, kol nenuvažiuosite į pietus nuo Florida Keys pakrančių šiaurės pusrutulyje. Šie skirtingi žvaigždžių vaizdai yra prasmingi, jei jūs įsivaizduojate Žemę kaip pasaulį ir stebite jį iš viršaus bei visų pusių. Aristotelis taip pat sustiprino savo tikėjimą į apvalę Žemę, stebėdamas, kad mėnulio užtemimo metu Žemės šešėlis ant Saulės veido yra išlenktas. Kadangi ši lenkta forma egzistuoja per visus mėnulio užtemimus, nepaisant to, kad Žemė sukasi, Aristotelis teisingai nustatė, kad Žemė yra sferas. Dėl šios priežasties Saulės užtemimai taip pat yra linkę sustiprinti idėją, kad planetos, mėnuliai ir žvaigždės yra vieni iš apvalių objektų. Tai dar vienas iš tų akivaizdžių dalykų. Galite matyti toliau, jei esate aukščiau. Jei Žemė plokščia, galėtumėte matyti tą patį atstumą, nesvarbu, koks yra jūsų aukštas. Pagalvokite apie tai. Jūsų akys gali atpažinti šviesius objektus, pavyzdžiui, Andromedos galaktika, kuri yra 2,6 milijonai šviesmečių toliau nuo mūsų planetos. Žemės kreivė riboja mūsų matymą iki 5 km, nebent užliptumėte kur nors aukščiau. Jeigu plokščia Žemė egzistuotų, vadinasi, galėtumėte matyti jos ribas užlipę į bet kurį aukštesnį kalną, ar net pro lėktuvo langą, bet taip juk nėra. Pirmasis žmogus apskaičiavęs Žemės plotą buvo graikų matematikas Eratostenas.
Jis tai padarė lygindamas šešėlius dieną tuo metu Asuane, dabartinis Egiptas, su šiauriu esančiu Aleksandrijos miestu. Vidurdienį, kai saulė buvo virš Asvan, lazda neturėjo šešėlio. Aleksandrijoje žemėje esanti lazda turėjo šešėlį. Eratostenas suprato, kad jei jis žinotų šešėlio kampą ir atstumą tarp miestų, jis galėtų apskaičiuoti pasaulio perimetrą. Tad tą jis ir padarė, tapdamas pirmoju žmogumi apytiksliai apskaičiavusiu žemės dydį. 2017 metais sausio mėnesį Leicesterio universiteto studentai prikabino kameras prie oro baliono ir išsiuntė jį į dangų. Balionas pakilo net 23 km virš paviršiaus, gerokai viršijantis lygį, reikalingas planetos kreiviai peržiūrėti. Yra reikalinga 11 tūkstančių metrų tam, kad pamatyti bent jau 60 laipsnių kreivę. Prietaisas, esantis ant baliono, atsiuntė nuostabią filmuotą medžiagą, rodančią horizonto kreivę. Tol, kol jūsų balionas turi mažiau nei 4 kg apkrovo variklio paleidimui, galite atlikti šį eksperimentą patys. Tiesiog pasiskambinkite aviacijos administracijai, kad įsitikintumėte, jog nesate nukreiptas į riboto oro erdvę, arba tiesiog tam, kad negautumėte baudos. Tad mes pažengėme išties nemažai ir nors užtrukome, išsiaiškinome su įrodymais, jog gyvename ne ant plokščios, bet apvalios žemės. Dėja, iki šių laikų yra keletas žmonių, kurie mieliau tiki savo hipotezėmis, kurias remia Biblija ir kitomis senomis knygomis, mėgindami į savo ratą prisikviesti kuo daugiau panašiai tikinčių žmonių. Tad pakalbėkime apie juos ir kaip jie įrodinėja savo tiesą. Ir ar jiems iš vis gavosi tai įrodyti. Nuo mažiausiai 14 amžiaus po Kristaus tikinčiųjų europiečių tikėjimas į plokščią žemę beveik išnyko, nepaisant fantastiškų meno vaizdų, pavyzdžiui, Hieronymus Bosch garsiojo trikampio žemiškųjų džiaugsmų sodas, kurioje rodomo plaukiojantį žemę per skaidrą sferą, kuri buvo sukurta per plokščio žemės tikėjimo laikotarpį ir daugybę kitų darbų. Nuo 20 amžiaus pradžios daugybė knygų ir straipsnių dokumentavo plokščią žemę kaip vieną iš daugelio plačiai paplitusių klaidingų požiūrių į populiarius viduramžių vaizdus. Šiuolaikinės plokščios žemės draugijos yra organizacijos, skatinančios klaidingą nuomonę, kad žemė yra plokščia, o ne apskrita. Tiems, kurie yra rimti šio tikėjimo šalininkai, dažnai motivuojami pseudomokslo arba Biblijos literatūra. Naudodamiesi socialinės žiniasklaidos priemonėmis, plokščios žemės teorijos išpopuliarėjo tarp didesnių grupių visame pasaulyje, o tiksliau naudojantis internetu išpopuliarėjo daugybę absurdiškų teorijų, ne vien tik ši. 1956 metais Samuel Shenton įkūrė Flat Earth Society idėją, kad Žemė nėra sferinis kūnas, besisukantis aplink Saulę, bet iš tikrųjų yra plokščias diskas Saulės sistemos centre. Ir tai, jog neįmanoma nukristi nuo krašto, nes Antarktida iš tikrųjų yra Žemės siena. Stebėtojai mano, kad palidovinės nuotraukos yra suklastotos, o NASA saugo žmonės nuo tiesos. Tiesą sakant, juokaudamas Elon Musk savo Twitter'yje uždavė klausimą, kodėl nėra plokščio Marso draugijos. Į ką stebėtinai rimtai atsakė pati plokščio žemės draugija Flat Earth Org Twitter'yje. Sveiki, Elon, ačiū už klausimą. Skirtingai nuo žemės, Marsas yra apvalus. Tikimės, kad turėsite fantastišką dieną. Kitos mūsų Saulės sistemos planetos yra apvalios, tai faktas, kurį pripažino net plokščio žemės tikėtojai. Tačiau jų teisėtas, kaip visada, paaiškinimas yra tai, kad Žemė nėra planeta. Jie sako, kad esame Saulės sistemos centre, o Saulė orbituoja Žemę. Kitos planetos yra tiesiog šviesos danguje. Logiškai skamba, ne? Suprantu, žinau. Ir man taip atrodo. Internetas nebejotinai išplėtė plokščio žemės tikinčiųjų ratą. The Economist nesenai pranešė, kad remiantis Google Trends duomenimis, per pastaruosius 2 metus žymiai išaugo susidomėjimas plokščia žemė kaip paieškos terminas. Plokščio žemės tikėtojai dabar taip pat susitinka asmeniškai. Pirmą kartą Flat Earth tarptautinė konferencija šiais metais vyko Reilach mieste Šiaurės Karolinoje. Ją surengė kriptos žiniasklaida ir kūrimo kosmologijos institutas, abu naudojasi religiniais paaiškinimais savo žemės filosofijoje. Joje dalyvavo apie 500 žmonių. Metinės konferencijos organizatoriai, suburiantys žmonės, kurie tiki, kad Žemė yra plokščia, planuoja kruizą į tariamą planetos kraštą. Jie ieško ledo sienos, kuris sulaiko vandenynus. Kelionė vyks 2020 metais, kas buvo nesenai paskelbta plokščio Žemės tarptautinėje konferencijoje.
Šis kruizas vadinsis didžiausių ir drąsiausių dar kartą. Arba geriau angliškai The Biggest, Boldest Adventure Yet. Tačiau verta paminėti, kad jūriniai žemėlapiai ir navigacijos technologijos, pavyzdžiui, pasaulinės vietos nustatymo sistemos, GPS, veiks kaip veikia, nes, na, žemė yra apskrita. Jie jau ir daro tokį eksperimentą, ar nebūtų įdomiau jiems patiems išrasti savo GPS ir taip keliauti? Čia tiesiog šiaip pasiūlymas, grįžkime prie faktų. Reperis B.O.B., taip pat žinomas kaip Bobby Ray Simons Jr., garsėja tuo, kad įsijungė į Twitter kovą su fiziku Neil deGrasse Tyson, ar žemė yra apvali. Bobby papildė savo profilį bandydamas gauti piniginės paramos savo raketai, kad galėtų ją paleisti ir per kamerą ieškoti žemės kreivumo. Plokščio žemės tikėtojai žinoma netiki žemės išlinkimu. Praėjus 2 mėnesiams po to, kai buvo paskelbtas lėšų ieškojimas, B.O.B. pasiekė 6883 $3 iš savo $1 milijono tikslo. Pagal GoFundMe puslapį šiuos pinigus jis pasiaukojo sau. Lapkričio mėnesį Matt Mike Hughes pranešė apie planus paleisti save į 550 metrų aukštį virš Mojavo dykumos naudojantis raketą, kurią gamina iš įvairių nuolaužų. Jo planas buvo bandyti fotografuoti horizonto liniją, kad įrodytų žemės plokštumą. Kaip jau buvo paminėta prieš tai, reikėtų pakilti į 11 tūkstančių metrų aukštį, norint pamatyti bent 60 laipsnių išlenkimą. 550 metrų tai yra pusę kelio iki šio tikslo. Nepaisant to, Mike naminė raketa jam kainavo apie 20 tūkstančių JAV dolerių. Na, mažiau nei kad B.O.B. prašė $1 milijono. Deja, Hughes norėjo paleisti raketą viešoje žemėje, tai yra ne savo valdose. Todėl žemėtvarkos biuros paskutinę minutę jį sustabdė. Galbūt dar ir dėl to, jog tai yra kvaila bei labai pavojinga. Deja, vėliau jis vis vien paleido save kartu su raketa, kurio nusileidimas, deja, nebuvo labai vykęs. Mike išlipęs iš savo raketos sakė, jo galbūt susilaužė stuburą, tačiau kiek domėjausi vėliau, atrodo, kad jis visai sveikas. Plokščios žemės tikėtojai naudojo rugpjūčio 21 dienos bendrą saulės užtemimą kaip jų įrodymą, jog žemė nėra apvali. Pasak Forbesko svetainės, jie teigia, kad į vakarus nuo rytinio užtemimo kelias buvo įtartinas, nes saulė juda per dangų iš rytų į vakarus, tiesa? Tiesą sakant, mėnulis kerta žemę nuo vakarų į rytus, todėl mėnulio šešėlis seka mėnulio kelią. Plokščios žemės tikėtojai taip pat teigia, naudodamasis žibintuvėliais ir monetomis, kad mėnulio šešėlis turėjo būti didesnis nei pats mėnulis. Šio argumento problema yra ta, kad Saulė yra labai tolimas, išsklaidytas šviesos šaltinis, o ne šalia esantis taško šaltinis. Taigi žibintuvėlių analogija netinka. Vietoj to mėnulis yra tarsi nedidelis taškas Saulės masyvios šviesos fone. Tikiuosi paveikslėje paaiškina, kiek suprantamiau nei aš. Jei turite Netflix, turbūt jau matėte dokumentinį filmą Behind the Curve, kuris seka žinomiausius bei populiariausius plokščio žemės tikėtojų grupę. Na, toje dokumentikoje apie juos jie net 2 kartus netyčiai įrodė, jog žemė yra apvali. Pirmąjį kartą Bob Knodel įsigijo lazerinį giroskopą už $20,000. Giroskopas yra navigacijos įrenginys, kuriuo Bob ketino įrodyti, jog žemė nesisuka. Bobas kalbėjo, mes nustatėme, kad kai įjungėme tą giroskopą, per valandą laiko žemė pasisuko 15 laipsnių kampu. Tai kaip ir rašomo knygose bei internete. Akivaizdu, kad mes tuo nenorėjome sutikti, todėl pradėjome ieškoti lengvai paneiginčių būdų, jog buvo užregistruota žemės judėjimas. Jis tikrai tai pasakė per dokumentiką, aš net nejuokauju. Jis pats pasakė, jog nori paneigti įrodymus. Gautus labai tikslių lazerinių giroskopų, kuriam pats išleido $20,000, vien tik dėl to, jog nesugeba priimti tiesos dėl žemės buvimo valia. Tai bent užsispyrimas. Behind the Curve dokumentikos pabaigoje antrajame eksperimente buvo naudotas panašus būdas nustatyti žemės kreivę, kaip tai darė Eratosthenes su pagaliais ir šešėliais, tik šiam eksperimentui buvo naudojama kamera, 2 lentos, kuriuose buvo užpjautos skylės, ir šviesa arba lazeris. Pirmasis mėginimas su lazeriu nesigavo, todėl jis buvo pakeistas paprasčiausia šviesa. Jeigu žemė plokščia, šviesa turi būti matoma nepakėlus jos virš nustatyto aukščio 17 pėdų arba 5 metrų, kaip tai darė per video. Džera, nematydama šviesos, paprašė Enrikės, jog pakeltų šviesą virš galvos, ką jis ir padarė.
Tuo metu Džerantė pasakė interesting, įdomu. Tuo dokumentikai ir baigėsi palikdami juos naktį susirinkti savo įrangą. Tad šiandieną tiek. Man iš ties buvo smagu daryti šį video, ypač pabaigą. Tikiuosi jį išklausyti jums taip pat patiko. Jeigu taip, nepamirškite pasidalinti šiuo video ir su kitais. Suprantu, jog internete yra daugybė video mėginančių teikti, jog mums yra meluojama ir visa kita. Tačiau mokslininkai pakėlė subinės ir išskrido į kosmosą. Jei norite kažką įrodyti, turėtumėte taip pat kelti sėdynės ir eiti eksperimentuoti patys, o netikėti konspiracijos teorijomis sėdint priešais ekraną. Tad šiandieną tiek, ačiū už jūsų dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye! Žiūrėdami Behind the Curve buvo kalbėta, kodėl plokščios žemės tikėtojai yra tokie užsispyrę ir kodėl jų ratas tik didėja. Daugelis jų sakė, jog juos paliko šeimos nariai bei draugai, kai jie pradėjo domėti šiomis teorijomis. Agresyviamis diskusijomis mes tik labiau lenkėme juos į disinformacijos pusę. Todėl atradę mažą grupelę tikinčių žemės plokštumų, jie ėmė jaustis lyg pagaliau būtų radę žmonės, kurie jau supranta. Vietoj to, jog mėgintumėte šaipytis iš tų, kurie tiki šią teoriją, pasistengėme duoti jiems laisvės ir tuo pačiu, be jokios neapykantos, diskutuoti su jais šią temą, jei jie to nori. Tik su kantrybe ir žiniomis galime išbristi iš konspiracijos tikėjimo liūno.